Labas vakaras, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis. Šiandieną sveikinamės iš Kauno čia. Kauno Žalgirio arenoje BetSafe LKL čempionato rungtynės dabar Šiaulių krepšininkai. Antanas Udras gali tikrai mesti iš trijų taškų zonos. Brendonas Deivisas net nekėlė rankos prieš Udrą. Šiaulys, jis persvarinėja kamuolį ir Budis dvigubinama gynyba prieš jį ir apsigina. Žalgiris tačiau. Na, konkrečiai, manau, jūs turėjo manyje būtent Leo Westermaną ir Voltoną. Čia tuo tarpu Grigonis paliktas. Buvo pasiruošęs ateiti dar ir Karolis Lukošiūnas. Vos 5 sekundės lieka Žalgirio atakai. Westermanas dar kartą iš toli ir antras iš eilės taiklus Leo Westermano kamuolį Šiauliai. Udras, na, labai jo akivaizdus buvo šis jo perdavimas. Perima kamuolį žalgiriečiai Milaknis greitoje atakoje ir dar labiau auganti kauniečių arba į tiesiog kitas ekipas. Vos nesuklysta čia Šiauliai, Evaldo Šaulys, jo prasiveržimas ir Žalgirio gynyba dabar. Pataikyti antrojo tritaško nepavyksta, Milaknis visiškai niekieno nekliūdomas. Dabar meta Artūras Milaknis, žaidimas nėra toks, kokio galbūt norėtų. Antanas Reika ir Šiaulių ekipos ir gali, čia Marius Grigonis, jo. Nu, du taškų pusėje, Žalgiris užtikrintai artėja dešimtosios pergalės šį sezoną link 50-26. Vaikus daugiau ar mažiau problemų tikrai pridaro. Enimliai čia dabar jau geriausias Šiaulių komandos naujokų epizodas. Rezultatui, kuomet Žalgiris priekė 24 taškais netvirė savame kailėje. Brendonas Deivisas ir dabar jo du taškai ir pražanga visuomet. Jos komandos būtent dėl savo fizinių savybių sugeba susikurti progą įsimetimui, sugeba išnaudoti savo fizinius pranašumus. O čia Brendonas Deivisas šios dienos rungtynėse. Tritaškius metimus, Žalgiris meta net 50% tikslumu. Enimliai prieš Deivisą buvo likęs gintis. Sudėtinga užduotis. Minučių dalį į žaidėjo poziciją buvo tikras Šiaulių ekipos lyderis jis, Volkumas. Ignas Vaitis dabar tarsi komandos penketas, kuris padovanoja kamuolį Žalgiriui. Westermanas. Perdavimas Laurynui Biručiui ir šis grūda kamuolį savo buvusios komandos. Leo Westermanas čia tikėjosi, jog įkirs laiku į baudos aikštelę Antanas Kavaliauskas, tačiau klaidų Žalgirio žaidime taip pat kiek grio polėje. Udras į jį dedamas viltis teisina kol kas su kaupu. Antanas Kavaliauskas, du taškai ir pražanga, Cedrikas Bolvenas. Ulanovui, šis klys. Iškrapstamas dabar kamuolys Edgarui Ulanovui be pražangų. Evaldas Šaulys, vienas pats per, na, nežinau, Leo Westermanas pradeda ataką, kuri gali baigtis ir šimtuoju taškų. Westermanas, Kavaliauskui, Antanas iš trijų taškų zonos, Antanas, Kavaliauskas ir, na, tokiose rungtynėse pakelti žiūrovus 102. 61 toks jau yra galutinis rungtynių rezultatas. Šiauliai patiria 11-ąjį pralaimėjimą, bet šiaip LKL čempionate. Žiūrėsime, kaip Šiauliams toliau pavyks styguoti savo žaidimą.